Veikia, viskas, judam, ne, prie reikalo. Įsisveikysiu 10 kartų. Taigi, mes šiandien pradeda pirmadienį. Jau pirmadienis į pabaigą, paskutinis žingsnis, prieš miegą tikriausia. Vis tik tai pakeis savo kažkokį tai suvokimo lygį, supratimą apie verslą. Pas mus šiandien verslas, pinigai, rezultatas. Laida 17.56. Kaip sutarti su bendradarbiais, taip pat noriu atsakyti į klausimus. Turiu klausimų ir todėl, nes kartais būna, kad jie kažkur užkrenta. Taip, šitą atsakęs buvau per praeitą. Tuo pažiūrėsiu, draugai, jūs kol kas jungiatės, sitaisykit patogiai. Labai geras klausimas, aš jį nesakiau, jo, nebuvo atsakęs. Labai geras, paskaitysiu, draugai, tai jūs irgi savo užduot galite, man daug daugiau patinka į klausimą atsakinėti, negu kažkokia tai tema, bet aš visada stengiuosi laikytis, nes negaliu žinoti, ar jūs užduosit klausimą. Taigi, kaip išplėsti finansinį termostatą, turbūt ne išplėsti, o padidinti jį. Aukštį gal jo, sakykime, arba tos temperatūros, ne. Ta prasme, jei tarkim uždirbi 1000 eurų per mėnesį, jau nori uždirbti 4000. Žinau, kad reikia išdidinti poreikius. O kaip? Tai padaryti, jei kai kurie dalykai nėra susijęs su skausmu. Pavyzdžiui, naujas laikrodis, naujas automobilis ar kiti daiktai, kelionės. Kaip juos įtraukti savo poreikius? Čia labai geras klausimas. Labas, labas, kas jungitės dar. Labai geras klausimas ir jeigu mane žiūrite ilgai pakankamai, pastebėt, kad aš labai daug kalbu, o pradžioje į tą verslo pusę, to pinigų, to kiekio, skaičios pinigų uždirbimo, į tą didesnį finansinį jo, gerovę, įeiti netrukdo įgūdžiai. Tai yra, jūs turite daug įgūdžių. Netrukdo tai, kad turiu minį, kad jums iš esmės nieko netrūksta ir jūs nesiskiriat nuo kitų žmonių, kurie uždirba 10 kartų daugiau už jūs. Tai kur ta problema? Pirmiausia, psichologinė. Tas suvokimas, supratimas, priėmimas, tas blokų nuėmimas, ne? Pinigai ne blogis, ne še, kuris prisisapnoja ir todėl bus pinigų, tai nebus, nes še. Ir taip toliau, tai yra vat, darbas su savimi. Tik po to. Kas iš to, kad aš sukurčiau jums idealų verslo modelį, bet jūs bijote priimti sprendimus, jūs nežinote, kaip bendrauti, komunikuoti su žmonėmis, žinote. Tai ne lapą spausdinti, tai ne ranką paspausti, o supratimas. Kaip jūs reaguojate į problemas, į situacijas, jūs tarkim užsidarot, nesprendžiat, tikitės, kad jis išsispręs savaime, vilkinat laiką. Nu, suprantat, tokių dalykų, tokių įgūdžių, tokių kažkokių nereikia, net ypatingų, čia tokios baziniai dalykai. Todėl ir sakoma, kad verslininkas tai ne pareiga, tai gyvenimo būdas. Būtent, tai yra tam tikra reakcija, poligiai, požiūris, tam tikri tikslai ir taip toliau. Tas pats ir žmogų, bet kuriam, kur susijęs su pinigais. Bet kuriam žmogų, kuris nori daugiau uždirbti, yra taip pat pirmiausia, tai yra psichologiniai dalykai, tai vidiniai. Ir va čia uždavė klausimą, nežinau, kieno vardas, koks vardas. Kaip padidinti ir jisai garsino, dabar išjauskite, jums bus testas. Mes imamės kažką daryti, kurti arba pradedam uždirbinti didesnius pinigus dėl dviejų dalykų. Vienus motyvuoja būtent tas pozityvas, pliusas, ta tokia sėkmė. Tai yra pavyzdžiui, naujas automobilis labai gauna daug motyvacijos, kad jūs jų turėsite. Tai yra, sakykime, žmogus per pliusą eina. Bet dauguma žmonių eina per minusą. Ir vat, žmogus uždavęs klausimą, jis matyt supranta, kokį kontekstą aš kalbu, jis sako, per skausmą. Jūs kartais nesuprato, tai koks skausmas ten, kaip automobilis. To, kad jisai vystosi, auga, išeina į kitį lygį per skausmą. Negaliu sumokėti mokesčių už būtą, už įmonę, nežinau, už vaikų darželį, negaliu sumatuoti to automobilio. Tai yra, jis sukuria savo specialiai problemą tam, kad jis turėtų motyvacijos eiti ir įveikti ją. Todėl kalbama, kad vieniem reikalinga morka priekyje,
kitam morka gale, žinot. Tai vat vienam reikia ten medolio, paprasčiau, kitam bizūno. Nei tas dalykas, nei tas nėra blogas. Vat nesupraskit klaidingai. Nėra nei tas, nei tas blogas. Tiesiog čia jūsų pasirinkimas, kuris jums tinka. A, mane kokie 80-90% motyvuoja teigiami dalykai. Bet yra kažkiek, o 10-15% aš taip jaučiu, kad tie neigiami. Tai yra sukurti savo stresinį situaciją, sukurti savo neperteklių. Tada mes iškart įsijungiam. Nu, pagalvokite, ne? Jeigu grės, žiūrėkite, va dabar sakytumėt, reikia padaryti tą ir tą. Jūs taip, rytoj, savaitgėlį po naujų metų. Bet jeigu grėstų, nu, būtų grėsmė jūsų vaikams, jūsų artimiems, pas jūs nebūtų kada nors ar po naujų metų, jūs dabar padarytumėt tai. Tai yra sukurta stresinė situacija. Mes galim tai įvaldyti ir sukurti savo stresinę situaciją, kas ir įvyksta. Jūs pasiimat kreditą ir turite ten gražų namą. Ir jūs kažkokiu būdu suradot pinigų, taip, stresas, taip ką, bet jūs gyvenime nebūtume sutaupę, atsidėję, nes suprantat koks dalykas. Automobilį, nežinau, kailinius pasiskolinu pas kolegijas, ten po 100 eurų, nusipirku kailinius savo. Bet aš jų neturėčiau niekada, nes nu, mane nemotyvuoja jie, kurie kaba ten vitrinai parduotuviai. Bet mane motyvuoja tas stresas, kad aš esu skolinga, ar tam skolingas už automobilį, ir turiu atiduoti, nes man nemalonu, gėda, tai toliau. Tai yra, jūs sukuria savo stresinį situaciją. Kiti sukuria savo motyvacinę. Ir matot vėlgi, ne, motyvaciniai treningai. Nu, tai kam jis skirti? Atėna žmogus paklauso, nu jo, kaip ir fainai būtų, bet ne. Aš kalbu visada dvi pusės, aš matau visą vaizdą, nedalinį. Todėl aš irgi savo dažnai kuriu tas situacijas, kaip pas mane neperteklius, kai aš viską investuoju, kad aš neturiu nieko ir mano galva pradeda veikti absoliučiai kitaip. Nes supranti, kad jau totali šmikšta vieta. Suprantat? Tai irgi tinkamas, tai nėra blogai. Nu, kaip sakant, bėgi nuo skausmo, ne, arba bėgi į džiaugsmą. Jeigu jūs tą valdot, puiku, jūs suprantat, kaip veikiat jūs patys, kaip jūs veikiat, kaip jūs reaguojat. Jeigu jums reikia trūkt plyšti žūt būt, jūs sukuriat savo. Todėl aš manau, kad iš tikrųjų ir dideli verslininkai, dideli žmonės, jie pastato savo, pastato save į tokias sąlygas, į tokius rėmus, dėka kurių jie auga ir progresuoja. Jie pasižada, jie susitaria, pasirašo kontraktą, jie įpareigoja save ir jie varo. Todėl va toks dalykas, kad nesaky, ko nori, paskui blogai jausiasi, jeigu negyvendinsi, nereikia žadėti. Ne, žadėti nereikia, jeigu nesiruoši įgyvendinti to. Jeigu tu tiesiog žadinės reikia, arba ten būt faina, ar ten taip toliau. Čia jau kitas dalykas, kai tu bandai įsiteikti. Bet principinis dalykas, vat ką ir uždavė tą klausimą žmogus, kad jis sako, man, aš nematau automobilis, kad tai skausmas, man tai džiaugsmas, o dėl džiaugsmo jisai nenori užsidirbti. Suprantat? Todėl jam reikia, dabar dėmiai, koks yra dalykas. Jam gali veikti, paimti kreditą tam automobiliu. Ir jam kas mėnesį, nu, ar ten jisai pusmečių paims, ar iš draugų pasiskolti, jam bus stresas, skausmas ir jis atiduos. Tai yra atvirkštinis variantas. Aš irgi tai daręs, nors aš viską, ką pasakau, visada išbandęs pats. Ir sakau visada, kas veikia, neveikia man. Nu ir be abejo, tyrinėjau kitus žmonės. Supratot, kaip galima padaryti? Taip jūs galite augti. Dabar ar atlaikysit ar ne, tai bus tik tai priklausys nuo jūsų protingo, sąmoningo tokio sprendimo, kas tai bus. Tai bus Ferraris ar tai bus ten Volkswagenas. Tai yra, kad nepersitimti. Reikia žiūrėti adekvačiai. Idealus augimas, nu tai sako, plus Pareto dėsnis, plus 20-30-40% daugiau. Bet sakau kitiem, ir jūs stebėkit save, protestuokit save. Gal jūs iš tikrųjų negyvenat gražesniam name, bute, rajone, ar neturit geresnio automobilio, nes, nu, kaip ir šitas gerai, tai, bet jeigu jūs sulūštų, jį pavogtų, jūs kažkaip tai staiga atsirastų pas jūs ir pinigų, ir galimybių, jūs greit prasisuktum, padarytumėt, susitelktumėt, neišleistumėt kažkur nereikia ir pasižiūrėkit, pamėnėsiu vėl kitą mašiną. O, kaip čia dabar aš? Pas jūs jau buvo gyvenime, tikrai ne kartą buvo tokios situacijos, kur jūs jau neturėjot galimybių jokių, bet jūs įsprendėt. O čia ir yra sukurti savo tokias sąlygas, dėka kurių mes augam, uždirbam pinigus ar ten dar kažką darom. Nes kai komfortiška, kai yra gera, nu, tai negali. Geraigi.
Pranat, todėl manau, kad taip, kiti motivuojasi dėl tam automobilių kelionio ar dar kažko, taip, jie motivuojasi, bet yra tų, kurie motivuojasi nuo bizūnų. Todėl klausimas geras, tikiuosi taip išsamiai atsakiau. Gerai, važiuom toliau. O čia Jolanta klausimą uždavė, kaip supratau, ir tema tokia padaryta, kaip sutart su bendradarbės. Ok, niekaip negaliu surasti būdų, kaip sutarti su kolektyvu darbe. Esu visų stebima, mano klaidos matomas ir viešinamos, negaliu susirgti, mano nuomonė nesvarbi. Bandžiau ir ramiai aiškintis, pas kiekvieną savi interesai, niekaip nerandu ryšio, norisi gerų santykių darbe. Nu čia grinai psichologinė situacija, niekaip nesusijusi nei su materialia, nei su ta darbovietė, nei su tai žmonėmis. Tai yra tik tai asmeninis lūkestis, kaip turėtų būti Jolanta. Tai yra visiškas, nu, čia pirminė stadinė dvasinė brandoj. Reikia išsivaduoti iš supratimo, nuomonės, lūkesčių, kaip turėtų būti. Pas Jolanta, jinai žino, kad jinai ateitų į eterį, man tikrai galėtų įrodyti, va ten tikrai nerealu, taip toliau. Jolanta, supraskit mane teisingai, nes aš sakinėjau ne tik pačiai. Naudojasi tik šito klausimą, atsakyti visiems, kas pamatys šį video. Jo, tūkstančiai pamatys, tai aš visiems atsakinėjau. Nes situacija būna dažna. Ir kiti galvoja, kad reikia pakeisti darbą. Kad reikia pakeisti darbovietę. Ir mes atsirandom tokio ezoterikoje. Visi sako, nu nieko savo. Aš vėl gavau darbą ir ten tokias pats bosas, nu, vadovas, tokie patys durniai kolegos, taip pat mane nevertina, negerbė. Ko čia yra? O penktas darbas toks pat. Tai ne jokia karma, joks lygis, tiesiog tu nepasikeitei. Ir pas tave yra įsivaizdavimas, kaip turėtų su tavim bendrauti. Kad tave turėtų prisiklausyti. Kad tavo nuomonė turėtų būti svarbi. Čia tik įsivaizdavimas. Suprantat, nu išėkite į kiemą ir kokiai sustabdykit praeiviai. Ir pakalbinkit. Ir jis sakys, taip, šiek durniau. Jis sakys, kaip man sutart su visais praeivės gatvėje? Kodėl jie tokie? Kodėl tokie žmonės nešvies? Man, tai yra lūkesčiai, tai yra nerealu. Pasaulis yra realus, ten vyksta realūs dalykai. Aš einu dabar per bazinį, paskui pakilsim biškį aukščiau. Todėl, kaip pirmiausia, atsikratyti šitų dalykų, kad žmonės turėtų būti tokie, kokie mes įsivaizduojame turėtų būti. Jie jums nieko neskolingi. Ir tas nemokėjimas susitart, pirmiausia, prasideda čia. Neturi jums vadovo šipsotis, kolega būtinai ten padaryti arbatėlės ir išklausyti jūs ir pakalbėti ir turi rūpėti jūsų nuomonę. Jis nieko jums neskolingas ir neprivalo. Žinau, kad galima atsakyti, taigi mes čia kartu, mes čia dirbom, mes turim bendrus tikslus, mes vieno įmonė, mes susiję per projektus. Ir kas? Ir kas? Tai yra žmogaus nesugebėjimas suprasti realybės. Realybės, kad jinai yra tokia. Pirmiausia, pripažinti, kad yra toks faktas. Tame gali būti tai pripažinti, kad nu, nemoku bendrauti, komunikuoti, nesuprantu, turiu lūkesčių. Taip ir jie galbūt šiknė, pilna šiknių. Kuris dės cukrų į arbatą ir realiai, bet tu jų nekai nepakeisi ir neturi keisti, turi keisti save. Todėl tai yra pirmiausias dalykas. Toliau tu žiūri. Toliau tada prasideda įgūdžiai, komunikacija. Dabar pažiūrėkite, su kokiu žmogumi visi nori bendrauti? Nu, su kokiu? Ar su to, kuris bus toks, kaip jūs įsivaizduojat? Nu toks, kažkoks, kaip jūsų atitinka jūsų lūkesčius, įsivaizdavimą, kas yra fainas žmogus. Ta žmogus, kai taip masta, po lygiai po minutės matys jame daugybę trūkumų. Ir tokiam žmogu, kuris va tokį turi visą laiką įsivaizdavimą, kaip turėtų būti, jis neturi su ko bendrauti. Pripažinkit faktą. Konstatuoju. Neturi. Nes visi kažkokie. Dar žemiau leisėsi tą nesamoningumą lygį. Tai aišku, apkalba visus, apie visus turi nuomonę, jis viską žino, kaip turi būti. Čia dar žemiau. Suprantat? Bet tai aukščiau kilt. Užduodu dar kartą klausimą. Su kokiu žmogumi nori visi bendrauti? Atsakykit man, draugai, pažiūrim, ar jūs aktyvus, ar nemėgat pirmadienį, gal pavargot pirmadienį sunkiai dienama. Su kokiu žmogumi duokit man savybės? Koks tai žmogus? Po vieną žodį parašykite, koks tai yra žmogus? Su kuriuo norėtų bendrauti daugiausia žmonių. Tarkim, imkite aišku save, vat mus. Mesgi ne sportininkai, nesakykim, čia ne sporto laida, ne čia, ne dar kažkas. Nu, su kokiais žmonėmis norėtume? Tai jeigu mes kalbam apie pinigus, rezultatą, jo, verslą, tai yra tikslų pasiekimą. Su kokiais žmonėmis, su kokiu žmogum norėtumėt bendrauti?
Gerai. Su pozityviu, ok. Draugišku, paprastas, draugiškas. Paprastas tai yra atviras. Tai yra paprastas, nu, aš taip noriu, kad sutartume, ką reiškia. Paprastas tai yra toks, kuris yra, koks yra. Atviras. Su to, kuris viskam pritarė. Jo, čia gerai. Laimingas. Taip, nesusikrėsi laimingumo. Lankstus, taip, sugebantis jūs išklausyti, su jumis taip, visiškai teisingai. Pasitikintis savimi, ok. Kuris išklauso, ok. Nuoširdžiu, ok. Atsipalaidavusi. Kuris vestų į priekį, o labai gerai. Su ypatingai veikliu, nes jeigu kalbam jo. Plataus mąstymo, taip, ok, linksmas. Ir dabar Jolanta. Kas atitinka iš čia parašančių? Jūs. Arba tos, kurie masto apie savo kolegas darbe. O taip. Paprasta. Ne aš būsiu taip pasakęs. O jūs patys. Tai dabar, draugai, viską pritaikykit savo. Linksmas, pozityvus, siekiantis daugiau, išmintingas, tai yra besimokantis, platus, lankstus, ne? Sėkmingas. Suprantat? Pagaunat idėją. Va čia jūs to norit. Tai jums to trūksta. Reiškia, to jumise nėra. Supraskit, jeigu aš laimingas, man nereik laimingo. Aš nemastysiu apie tai, kaip man laimingas žmogus sutik. Man trūkumas. Suprantat? Panašiu save. Taip, mes traukiam. Bet panašius į save traukiam kompensaciją. Kompensuoti viens kitą. Jo trūkumas. Arba tie, kurie tą patį tikslą turi. Suprantat, kaip yra įdomiai? Ir mes visus atsakymus, ašgi ką mokinu, mokinu jūs pačius rasti visus atsakymus į jūsų klausimus. Tikrai nėra įdomu, jeigu man įsikala reikėtų sėdėti čia atsakinėti. Man smagu, kai jūs augat ir jūs, sakykime, net aš jums nereikalingas, ten jūs patys viskas sprendžiat. Nu, sėkmingas, ten kilnus, tarkim, ne, nu, kilnus čia toks labai irgi toksai, nes gerai, kad neparašėt, kad gerbtų mane, ja, jau čia toks ego klausimas, gerbk mane, ja, toks va, tarkim, arba ten koks nors, sažiningas. Nusiduojat, pažiūrėjau, vienam sažiningumui. Nusiduokit, jūs ateinat pas vadovą savo. Jeigu vadovauti sažiningumu. Sažiningumo nėra, draugai, čia manipuliacija. Mūsų protais, kaip ir patriotizmas. Eik dėl kažkokių tai viršuje sėdinčių dėdžių, kurie kovoja dėl naftos, išteklių, sienų. Eik kariauk ir gink kažkokią lopinėlį žemės. Nors ir žuk. A jeigu grįši sveikas, jau bus kiti dėdės. Bus pasikeiti. Nu, tiesiog, nu, tai yra ant tiek, o mes tikim, kad tai yra. Suprantat? Todėl, jūs suprantat, kaip iš tikrųjų viskas, nu, nesudėtinga, tik tai, kad tą nesudėtingumą arba, sakykim, tą paprastumą išjausti, reikia praeiti visą tą gyvenimą sudėtingą. Reikia daug, aš kaip sakau, kai tu nežinai nieko, tau paprasta. Turik valgyti, mėgoti ir kad visi atstotų. Nu, paprasta. Kaip pradėti gilintis į pasaulį, suvokimą, kaip čia kas vyksta, taip toliau. Tau galo priešta. Bet tu praeini tą sudėtingą lygį ir tu iš šiukšlės visas suvoki ir išmeti iš gyvenimo. Ir tau lieka paprastumas. Paprasta. Paprasta gyventi, iš tikrųjų. Ir kaip aš sakau, keturias taisyklės. Kiekvieną dieną kažką išmok naujo. Kiekvieną dieną padaryk kažką naujo dėl kitų žmonių. Gauk, uždirk. Jo, sukurk. Jo, suprantat. Ir ką dar daryti reikia? Pasirūpinti savimi, kūnu, taip toliau. Tiesiog viskas. Kas į tai jais, iš jūsų reikalas? Man Gitas uždavė klausimą įdomą, su kokiu aš norėčiau pas bendrauti. Galima pagalvoti. Galima pagalvoti, nes iš tikrųjų apie tai reikia galvoti, su kokiu norėčiau. Taigi, supratau, draugai, baigėm ne tą tiemą. Jolantos, ačiū, kad jis uždavė tokį klausimą aktualų. Ačiū iš jūsų aktyvumą. Suprantat, va čia yra tas principas, kad mes norime to, ko mums trūksta. Suprantat, kai aš turiu to, tada man to netaip svarbu. Jeigu aš laimingas esu, aš nustoju iškoti laimingų žmonių, nes man užtenka, aš tą turiu. Suprantat, kaip aš turiu miliardą, sakykime, ne, tai aš neieškau tokių, nežinau, kaip čia sakyti, greičių, ar kaip čia, tiek laiko neskiriu pinigų paieškai, suprantat, ne? Ir taip toliau, tai čia kiek įvaizdu. Todėl pritaikykit to, kos norėtumėt matyti pas kitus, gyva čia jūs. Ir jeigu jūs atitiksit šitus parametrus, pas jūs bus eilė, kas manis bendrauti ir gerbs ir klausys, taip toliau, nes bus dėl ko. Nes jūs būsite dėli, jūs būsite pilni. Taigi, ok, atsakysiu. Iš tikrųjų pagalvoju, ne? Kokiu norėtum žmogu bendrauti.
Nu vėlgi, čia toksai, matot, bendrauti, man galbūt kaip vyrų daugiau, ne, nėra labai svarbu ta būsena tokia, kad čia ir dabar, kad man būtų smagu, kad man būtų malonu, jo, tarkim, tai yra daugiau būdinga galbūt moterim, ne, toksai, kad svarbu, kad būtų laiminga ir taip toliau. Man daugiau atneša džiaugsmo ir taip toliau, tai yra, nu, tikslai, ne, tikslai ir rezultatas. Jo, tai tikslai, tai aš juos pasiekiu, padarau, įgyvendinu ir rezultatas. Man smagu. Ir todėl be abejo, aš norėčiau bendrauti su tais, kurie pirmiausia, tai yra aplinka, kad kurie man padėtų mano tikslu. Jo, kažkas, kas labai, jeigu dvasingumai nykęs, jis pagalvos kaip egoistiška, bet padėti man mano tikslu, tai jis irgi ir savo pasieks. Nu, nebūna kitaip, kad mano pasiekė, o jo ne. Tai reiškia, va, ta bendradarbiavimas, partnerystė, tai yra, sakykime, mes turime vienus tikslus. Tai yra šitoks, va, kontekstas čia iš to, kad va, daryti, duoti kažką. Jo, va, kaip rašyti video, ar filmuoju, ir komanda mano dirba, ir iškerpa, įdeda YouTube, ten ir taip toliau. Jo, nu tai va dar, man fainai, man smagu, nu, galima sakyti, tai net neišvengiama, tai kaip atitikmuo. Nu, žinokit, kiti būna, kad bendrauju ir komunikuoju su žmonėmis, kurie niekaip nepadeda priartėti prie jų tikslų, bet su jais bendrauju. Tai yra švaistų savo laiką. Antras tipas žmonių, tai yra, kurie didesni už mane, nes aš labai noriu išmokti kažką, suprasti ir aukti. Nes pas mane tokie tikslai, pas mane tokios gyvenimiškos vertybės, sakykime, ne, ir aš noriu aukti. Turiu, reiškia, kaip aš iešku žmonių, kurie didesni už mane. Kad aš galėčiau pasimokinti, išmokti ir be abejo, nu, noriu padėti jiems irgi taip pat. Suprantat, taip pat padėti ir jiems kažkom. Tai yra sudėtinga, nedidesniam žmogui labai sunku pasitarnauti, labai sunku padėti, nes kaip dažniausiai nieko netrūksta. Bet mes galim būti naudingi, nauda būna visada abipusiai be abejo, bet tiesiog reikia stengtis būti naudingu, tai jūs labai greit auksit. Toliau, trečias tipas žmonių, tai paprastesnis, nemėgstu, kurie skundžiasi, kurie neieško sprendimų, nu žino, turbūt, ką jūs irgi visi nemėgstat, ne, bet ne visada taip paprastai garsinti, ne, tai skundžiasi, kaltina kitus, tas pozityvas, negatyvas, žinot, aš toks realistas, man aš pas nesu labai toksai linksmolis, sakykime, ne, ir dėl to man taip nėra labai svarbu, nu, rimtas žmogus susitelkęs į kažką, nu, okei, nu, man nebūna toks, kad ko, tu pralinksmėjai, ten. Tai todėl pozityvumas kažkoks dar netin. Nu, kuris, irgi sakėt labai gerai, lankstus tai yra sugebantis priimti, kad gali būti kitaip, tai yra sugebantis keistis. Labai svarbu, nes labai sunku bendrauti, kai su buka žmogus tai yra nelankstus, žinau, kaip ąžuolas, vat, medis, jo. Ir aš kaip ten kažkas sakė kažkoks, irgi ten senolis ar kaip, kad, nu, įskyla nuo vėjo ar nuo ko dideli medžiai, nes jie nelankstus. Nu, žinot, nu ką, krūmas, tai plonas jisai. Tornado jį neišplėš, o tą sulaužės, nes lankstumą praranda. Nu, nuverčiai šauna su šakom, su šaknim. Tai vat, vat šitas irgi labai svarbus aspektas. Toliau, vienas irgi svarbiusnių kriterijų, beje, čia sukomentavo vakarykštį, man atrodo, video, kažkokia tai moteris, nu, kažkoks žmogus parašė, kad nuo didelių pinigų vien problemos. Tai vat aš norėčiau, kad komentuotų tas žmogus, arba sakytų tas, kuris turėjo ten, tokį 50 milijonų, jos išdalino po to ir sako, ne, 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 aš nelaimingas dėl to buvo, va dabar aš gerai uždirbu 500 eurų ir aš dabar gerai jaučiuosi. Tuos pinigus atidaviau, ten, nežinau, vaikams, parėmiau, kažką dar ir viskas. Deja, aš nesu, nepažįstu ir jūs nepažįstate tokių žmonių ir pasaulyje tokių nėra. Mes žinom gražių visokių pasakų, bet dažniausiai tai buvo bankrotavo, prakeikė viską, pasidavė, nestatinėjo ne verslų, nei ką, jo, ir sako, pinigai blogis. Čia visai nesinargi buvo kažkoks straisnis apie kažkokius tris žmonės, kurie tapo gūrų, nes pasišlikštėjo materialumų. Visiškas bredas ir tok tikėti ir kalbėti gali tik tai žmonės, kurie nenori pripažinti tiesos. Tiesa tokia, jie nesusitvarkė su materialumu, jie nesugebėjo ir pinigų, todėl jie to pasišlikštėjo ir dabar tapo dvasingi. Reikia tai pasakyti realiai. Tai yra realiai sąžiningai pasakyti. Be sąžiningumo, to pripažinimo, tos atsakomybės, labai mažai šiam pasaulyje. Ir pasakyčiau, kad aš džiaugiuosi, kad aš kalbu taip vat, tiesmukiškai, galba grubiai, ir ten pasikeiku galbūt kažkiek. Nežinau, aš tiesiog pasirinkau taip gyventi. Daugeliui daug labai kam nepatinka. Nu, nes nepripratė, bet pripras. Pripras. Kaip priprato prie online mokymų, kaip priprato, kad pasikeitė technologijos, kaip pripratom prie daug ko. Suprantat? Todėl, todėl kriterijai tokie pakankamai nesudėtingi, bet mokinkitės iš realių žmonių, visapusiškų, laisvų,
kurie priima pasaulį, kurie myli pasaulį, myli viską iš esmės, ką jie turi. Jo, nesiskundžia, nekaltina, eina į priekį, pripažįsta savo klaidas. Taigi, toliau važiuojam, pažiūrim, kas pas mus. A, čia buvo Brusly žodžiai, ne? Tomas rašo, kad apie tas, kad... A, ne, Ernestas rašo, Brusly žodžiai, kad su ąžuolu lūžta, jie nelankstus. Nu, va, kažkur girdėjau, o Brusly, aišku, kietas, čia, aišku, fantastika. Kokie žmonės būna. Smagu. Motivationas. Taip. Palaukiu, čia daug jūsų komunikacijos, labai gerai, man patinka. Nu, šiai nesakysiu, bet kokį gal rytoj, poryt, vėl pasirašysim vėl iš kokio miesto, iš kokio rajono, gal susipažinsit, labai noriu skatinti tą bendravimą, nes tokių kaip jūs trūksta, mums reikia daug mūsų, reikia bendruomenės, daug dievė, gal kada padarysim ką naudingo. Kai mūsų bus daug, kai mūsų bus 100, kurį mes suprantam ir suprantam, kaip gyvenam, dėl ko mes čia einam, siekiam, esam laisvi, manau, kad pasieksime tai. Tomas užduoda klausimą ne į tėmą, bet sakysiu labai paprastas. Bioenergetika ar gali telefonu nuims kausmą? Čia, aišku, daugiau ezoterika ketvirtadienį, bet čia paprastas klausimas. Tomai ir visi, jūsų niekas negali pagydyti bioenergetikai, ten ekstrasensai ir taip toliau, jie negali. Nes niekas negali padaryti su mumis nieko. Bet mes patys save galim pagydyti. Tai yra, jeigu jūs skambinat bioenergetikui ir sakot, nu ten pasakyk maldą, mantrą, pamasyk kok ranką, ar ten kokiam virgulėm, ar ten kokiam nors svareliais, kad man praeitų galvos skausmas, susakys, jo, aš tą darau, jis gal nusikrapšto. Bet jūs tikit, kad jisai gali, jūs tikit, jūs duodat savo įsakymą, savo kūnui, savo, ir pas jūs praeina. Todėl mes patys savo doktorai ir be abejo budeliai. Taip yra. Ar nereikia bioenergetikų? Reikia, nes jie suaktyvuoja, suaktyvina, tai yra paviršis patikėti ir taip toliau. Bet blogai tai, kad jie nemokina jūs pačius savęs gydyti. Va, kas man nepatiko. Va, štai kodėl man buvo labai rasti sunku mokyti. Štai kodėl aš kūriau pats mokymus. Čia sena tėma, aš tai atsakinėjęs labai daug kartų. Galiu dar kartą atsakyti. Pranat, viskas fragmentuotai. Ir mane visą laiką, ką aš atidu pas didžiausius, geriausius ir Lietuvoje, taip tai ir sako, va, čia va, tu tai padaryk, pamedituok, kad tu bus daug energijos. Aš sakau, o kaip man nemeditavus? Ne, čia medituok ir bus daug. Sakau, aš noriu, nereikėtų man to. Tai neįmanoma, sakau, tai negali mane išmokinti. Tai ne, tu čia turi vaikščioti, ten vat, mokintis ir ten 2000 asanų, ar ten ką nors dar. Jo, pakvėpuo dar, tiesiog neišmokina supras, dėl ko tai vyksta. Mokina kaip, nu, kaip instrumento, nu, suprantu, vat kaip, sakykime, nežinau, kaip čia, nu, kaip vaistas, man kaip vaistas tas buvo, ir supratau, kad aš nenoriu to, aš noriu suprasti, kai vyksta, aš noriu išmokti mokintis nuolatos, tai yra įgūdžius tokius gauti, kad aš galėčiau mokintis, suprantu, kai aš mokinuosi iš laisvos, man niekas nereikalingas, nes aš turiu savį, kaip sakyt, samabučiajušį procesą, tai yra aš pats save mokinu, suprantu, savaime besimokinantis, o taip galbūt, savaime besimokinantis, tai yra man atsiveria visos galimybės, nėra ribų. Bet kai aš esu priklausomas nuo, aha, šitas mano mokytas, ką pasakys, tą darysiu, o šitas va tas, o čia tas, o man tas leidimą inicijuos mane, duos juodą diržą, uždės kokį ten hieroglifą ir taip toliau, tai aš jau nesu laisvas. Ir va, žmonės nesupranto, kodėl aš nesakinėjau prastai klausimas, kur aš pudrinu smegenį, čia pasakui, išmokinu ir sakau, viskas eikia, tai sakau, mes dar norim, sakau, viskas gana. Jis turi, galit patys, nepagauna tos idėjos mano. Aš bandau ją danešti. Aš noriu, kad būtumėt misi laisvyje, kaip aš. Ar aš viską įsprendžiu gyvenime? Nėra sprendimo viską įspręsti. Tu tik gavai vėl nori, tu vėl pasiekė, tu vėl nori. Bet kai tu pats moki iš to mokintis, kai tau nereikia svetimų žmonių, ateis toks lygis, kai praktiškai nereikės. Jo, praktiškai. Jūs valdysite net tų mokytojų atėjimą į savo gyvenimą. Tu visko to, nu, tas laisvas. Šiandien girdėjau dar vieną tokią paskaitą, sako, laisvės tada, kada gali visus pasiūsti. Tai yra, nėra problemų. Aišku, sako, pinigai duoda, nu, tam pagalbos, kai turi, jo. Bet čia net piniguose esmė, kad tu turi ir gali bet ką nusipirkti. Ne, tu tau nebaisu. Tai išėjo kažkas iš ten darbo ar kolegos. Ar, nu, okei, nėra problemų. Tu laisvas. Man va čia, nu, labai įdomus, jo, labai įdomus. Todėl... Tomai, taip, vat, atsakiau, manau, kad ne, gerai, važiuom toliau.
Donatas nori verslą BC. Gerai, naudokitės progą, naudokitės progą. Jūs nueikite šitą, paspauskite nuorodą. Aš padarysiu šiandien tokį jums dalyką. Paspauskite verslas ABC nuorodą, kurie dabar įdėjo. Virginijau, dar kartą įdėk. Ten yra palikti telefoną, ten paštą ir taip toliau. Palikite savo telefoną. Ir jums rytoj paskambins. Mano komanda ir viską papasakos, kas ten, kaip ten atsakys ir pasiūlys kokią nors labai gerą pasiūlymą. Todėl ateikite verslą ABC tikrai. Gita, ačiū. Vilma nesutinka, jo, nepritarė man, puiku, galit nepritarti, kai čia ne bendros tiesos ieškame. Pinigai svarbu, bet nėra didžiausia vertybė, jie tik suteikia galimybę daugiau. Jie nebebus sveikatos arba bus artimi žmonės. Vilmai turbūt teko patirti sveikatos negalavimus, jie tai tapo svarbu, bet tai nieko nereiškia bendram kontekste. Vilma, viskas svarbu. Jeigu mane žiūri ne pirmą kartą, žinote, kad mane klausia, kas svarbiausia? Viskas, draugai, sveikata, santykiai, psichologija, savijugda, pinigai, turtas, viskas yra svarbu. Jeigu jūs bet ką bandote eliminuoti, kas yra šiame gyvenime, tai yra, nu, neveda jūsų prieki, neparodo jūsų asmenybės, jo, masto, tai yra, ar tai jūs išaugot, pasiekėt, jo, darot, nenešat naudos žmonėms, žmonijai, jo, viskas tai svarbu. Jeigu tai žaloja jūs, žaloja gamtą, žmoniją, kenkia kitiems, padaro jūs nelaimingais, tai blogai. Ar gali sveikata būti puikiai ir bloga? Taip. Ar gali pinigai kenkti ir padėti? Taip. Ar gali būti aplinka gera ir bloga? Taip. Suprantat? Viskas tik jūsų pasirinkimas. Nėra blogio gėrio, yra pasirinkimas. Petras užduoda klausimą, reikia vengti žmonių, kurie bando nuo savo klaidų, reiškia, pabėgti, suversti kitiems. Jie stengiasi nebūti kaltais, ginčiasi, meloja. Be abejo, žmogus, kai neprisima atsakomybę, jisai nenori progresuoti ir aukti. Pripažinimas savo klaidos arba savo sėkmės, kas nėra sudėtinga, ne, sėkmę pripažinti. Aš padariau. O čia man nepasisekė. Nu, žinote, tas yra bairis, aš taiko dažnai. Čia tai tu fainas, va, verslas, šeima, vaikai. Jo. Bet mašina surūdys, turi uždirbti 500. Nu, tarkim. Nu, bet, žinai, nu, rinka, krizė, opa. Tik ką tu čia fainas? Nu, jūs matėt, nuėkite į mano YouTube'ą. Pažiūrėkite, kaip aš kalbu apie yra, kaip yra, laidoje dalyvavau. Nu ir ten buvo faini žmonės, bet prasti verslininkai, reikia pripažinti. Ir jie kaip sekėsi, tai čia jie geri verslą sukūrė. A kaip jie nesugebėjo prisitaikyti prie aplinkybių, nu tai ten pabrango, nu čia klientų sumažėjo, klientai perėjo virtualų pasaulį, jie nieko ten nedaro. Jo? Jie sako, čia bloga valstybė. Suprantat? Tai ten jie geri, čia būtų, tai, nu, absurdas. Todėl taip, ko toliau nuo tokių žmonių? Nu jiegi įtakos jūsų gyvenimą, jūs persismilksit to viso, viskom to, ką jie turi savyje. Ir jūs tai gausite, tai norma, iš tikrųjų kiti kalti, pažiūrėkite, jūsų protas pradėti iškoti pasiteisinimu, o protas taip veikia. Ką pasakote jam daryti, tai jis daro. Suprant, Google, kaip buvo Google įvedi, ne? Op. Kodėl aš turiu pinigų? Įvieskit Google. Nu, protas kaip Google, įvieskit, kodėl aš turiu pinigų? Nesudėtinga krizė, taip, mokesčiai, bla bla. Ja? Klausimas užduotas. Dabar sakau, kaip man užsidirbti daugiau pinigų? Vat padarykit dabar testą, tik po laidos. Kaip man užsidirbti pinigų? Ir Google'as das. Padaryk verslą, surask inovaciją, daryk idėją, surink komandą, paimk investiciją. Opa. Tai va taip pat protas veikia. Protas Google'as. Aišku, jis veikia iš jūsų patirčių, iš tai, ką jis matė, bet principas toksai. Todėl, ką jūs duosit jam, tą jis darys. Sakau, kaip Google'as? Nu, Google'as, aišku, geriau šiek tiek. Reikia taip, turėt galvą savo, tai visiškai teisingai. Mhm. Donaldas klausia, kaip elgtis su tais bendradarbiais, kurie nieko nepatenkinti, bei labai apkalba kitus, kas negerai daro, taip toliau. Mhm. Tiesiog leidžia negatyvą ir jie yra artimoje aplinkoje. Nu, žiūrėkite. Jeigu jūs pakilsit virš situacijos, tai yra, kas yra situacija? Situacija tai tas, kas jūs atakoja čia ir dabar. Va čia kažkas šneka, čia kažkas smirda, čia kažkas. Bet jeigu jūs pakilsit virš to, sakykime, virš kūno, sakykime, ne? Tai yra kažkokie žmonės, kurie kažką taip daro, tam nepatinka, ką jie daro, ir va kažkoks konfliktas. Tai yra juokinga.
jeigu jūs žiesite per meilę, per tokį, nu, sakykime, nuolankumą arba tokį prieimimą, nu, kad žmogas gali būti įvairus. Jis gali būti neatsakingas, šitas burbeklis, šitas kritikantas, jo. Tai jūs kaip į vaiką žiūrite, nu, vaikas bėgioja mažas, prie kakojų kelnes, tai jūs ką dabar? Kaip išvengtų vaikų, kurie kakojų kelnes? Nu, nekaip, palauk, kada išauks. Tai šitie žmonės, jie kažkada išauks. Gerai, kiti net gal šiame gyvenime neišauks. Kritikos iki grabo lentos visus, ne? Keiks ten ir toliau. Yra tokių žmonių, bet iš esmės jūsgi kažkada irgi kritikavot. Gal dabar kažkas irgi kartais pakritikuoja, ne? Dabar irgi kritikuoja. Kodėl jie tokie, ne? Bet kitos kontekstas, jūs norite sprendimą išgirsti. Tai viskas gerai, patarimą, ką daryti. Tai čia žinot, bet jo. Todėl duokite jiems laiko išaukti. Stebėkite tas, kuris gali išaukti, padėkite jam. Jeigu negalite padėti, jie nenori konkrečiai, jo, nes jūs negalite versti, jie turi jūs prašyti, kad aš noriu įsivaduoti, kodėl aš toks piktas tada. Nu tai ką, reikia keisti aplinką. Nes kitaip bus problema, bus konfliktai, sakysi, tu turi būti pozityvus, turi būti sąmoningas, sakysi, eik tu kakoj, ką tu čia man aiškini? Einam išgersi malaus, tu fū, negerk, ai, ką tu man aiškini, niekšas. Suprant, tai va čia ir yra, žinot, yra toks labai, labai ezoterinis dalykas, jis gal čia nesusijęs su laida, bet iš konteksto, kaip sakant, kad neištraukti. Tikra meilė yra duoti žmogui, ką jis nori. Bet iš tikrųjų žmonės šiam laikmetį labai sunku mylėti. Jie nori narkotikų, alkoholio, jie nori prievartos, jie nori apgauti, jie nori išduoti. Tiesiog mes ką turim tai palaikyti. Ir čia, vat, kas pradeda to samoningumo, to, sakykime, keliu eit, kaip pradeda bandyti suvokti, kad nesuprantu, tai kokia čia ta meilė, jeigu aš padėsiu žmogui degraduoti. Bet nieko tu nepadarysi, taip yra. Todėl yra vienas iš galimybių, jeigu tu negali tiem žmonėm pilto šnapso ar duoti narkotikų, tu negali, ne? Tai tu turi palikti juos. Nes tai jeigu tu darysi, eisi prieš save, tu sužalosi save ar kitus, tiesiog tu sakai, nu sorry, nu ne mums nepakeliui. Ir viskas paprasta, suprantat? Nėra sudėtinga padėti žmogų ten, nupirk knygų jų, jo, tas jūs kokį ten, nežinau, Jevgenijos kursą nupirk padavanuoti. Taigi yra darot žmonės, jeigu jūs darot taip, ne tik savo, bet pasirūpinat artimais, kalėdo, šventės, nupirkit, padavanokit. Nu, taigi ten paprašykite dviem, trim žmonėm norit padavanot, padarysim super kainą, būkit laisvi, nebijokit, paskaminkit, pakalbėkit, noriu to. Ten yra labai, labai fainų žmonių, kurie skamina, derasi ten, nu ne visiems pavyksta, bet kitiems pavyksta. Bando prasimušti iki manęs, kad nors sužinosiu, susitart, nu tai yra fainai, reiškia, jie gyvenime irgi pasieks daug. Todėl būkit laisvi. Pasaulis nesikandžia, tiesiog mes dažniausiai kandžiamės. Mes. Pasaulis yra, koks yra. Taip, ok. Ramūnė užduoda klausimą, kodėl žmonės prisimino tave, kai jiems blogai, kai viskas gerai, bendravimo nebėra. Aš tai puikiai suprantu. Ir aš galiu sakyti, Ramūnė, aš manau, kad dėl to nereikia pykti, dėl to reikia džiaugtis. Pasakysiu, kodėl. Mane žmonės prisimena irgi, kada jiems blogai. Suprantat? Bet mano toks darbas. Tai yra mane gal irgi pačios toks darbas. Padės žmonėm. Argi blogas darbas. Geras. Ir todėl man niekas neskambina ir nesako, žinok, Evgenijau, laimėjo milijoną, kaip faini jėga. Eisiu pas tai pasimokinti. Ko, ašgi laimėjau milijoną. Suprantat, kai praradau, bankrutavau dar kažkas, tai ateina. Ir aš džiaugiuosi, dėl to aš galiu padėti. Aš žinau, kad aš galiu padėti, aš galiu nuvesti. Tai yra kaifas, Ramūnė. Jeigu gali nuvesti jos, kodėl nekaifuoji? Kodėl nekaifuoji? Kur jeigu tu gali padėti, reiškia, tu daug didesnį už jos, tu esi mokytoja, tu esi guru. Jie ateina, sako, padėk, padėjai, sako, ačiū, einu vėl ten grįžtų savo lygį ir gyvenu į kitos problemas. Ir taip abiškiai, tu jas trauki savo lygį, tu padėti, tu pažiūrėk, parodai, kaip tu sprendi tos situacijos, kad tai yra įmanoma, kad tai lengva, tavo taip, kas čia per problemą. Tai jie tau parodo pagarbą, jie parodo tavo mastą, argi tai blogai. Taip, toliau. Vilma užduoda klausimą tokį. Kaip reikėtų pamatyti save, kaip atrodom patys kitiems? Gal mes patys esam burbekliai, ne, kritikuotai. Kaip pagauti save, kaip tobulėti? Pirmiausia, reikia nusot rūpintis, kaip tu atrodai kitiems ir toliau. Nes čia yra, jau galinasi, tu bandai įsiteikti. Tai yra didžiulė problema. Aš šiandien irgi buvau su irgi viena mano mokinė, jinai individualiai pas mane mokinasi.
Ir jinai, aš vat irgi tikiuosi jau taip, nu, Danė 100% labai greitai viską pagauna. Nu, aš labai svarbu dalyką tai pasakysiu. Bet žinokit, jį nelengva suprasti ir dar sunkiau priimti. Nesusiję su verslu vėl, bet nu vėlgi, kaip nesusiję, nu jeigu nu, taip yra, tai tada jūs viskas ok, matot, vis tiek taip. Nes pinigai ateina ne dėl to, kad jūs daug dirbat. Jūs suprantat šitą? Ne dėl to, kad jūs sunkiai dirbat. Ne dėl to, kad jūs dirbsit 15 valandų, jūs neuždirbsit milijardą. Pinigai ne taip dirba. Tai yra energija, jinai ne taip vaikšta, jinai ne taip ateina, jinai ne pas tos ateina, kas sunkiai dirba. Ir ta frazė ne šiaip savo sako, jeigu tu sunkiai dirbi, tau nėra kada užsidirbti pinigų, nes tu nėra kada, tu sunkiai dirbi, suprantat. Iš kur atsiranda tos tokias tiesės, jeigu nori uždirbti daug galvo galvą, jo, tai čia taip. Nu ką tu gali rankom uždirbti, ką tu gali ten, jo, tiesiog dirbdamas. Nu gerai, ne rankom, bet ten telefonus kaimė, dar kažką, tu nėra galimybė uždirbti 100 milijonų. Tai va čia yra irgi svarbus dalykas. Gerai, čia žinau, kad reikėtų turbūt kokį multiką surasti. Reikia labai paprasto pavyzdžio, bet pradėsiu, labai svarbus šitas dalykas, turbūt ant jo ir pabaigsiu. Labai svarbus. Labai sudėtingai padaryti, žinokit, draugai. Ir todėl aš supratau, kodėl mane visą laiką nervuodavo įvaizdys, jau, va tokie visi, rezumė, CV, inteligencija, būk kultūringas, būk mandagus, visą laiką nervuodavo. Dėl ko man patinka natūralas žmonės toks kaip Gintaras Lunskis, ne, kuris gali kalbėti ir krapsyti nosį. Tai yra to, kad ir jis daug man patinka. Nu, moterį mažiau galbūt, bet patinka, nes jisai toks tikras. Pana, va, tikras. O tikras. Ir pasakysiu, kodėl. Kai mes laikomės įvaizdžio, jo, ten pradedam nešiot kostimus, nors mums yra norma nešiot treningą, arba tvirkščiai, jo, ir taip toliau, mes spinduliuojam į visatą, į žmonės, į žmoniją, į aplinką, ne save, o savo kaukę, savo vaizdą, įsivaizdavimą. Bet visata, jinai realiai. Jinai nesikapsto pas mus giliai, a jinai reaguoja į tai, ką mes spinduliuojame. Nu čia vat iš tos pozicijos, kad jeigu aš piktas, tada problemas, jeigu aš linksmas, tada džiaugsmas ateina. Čia panašus principas, tik aš čia jums per protą paaiškinsiu labai išsamiai. Tai yra santykiuose, pavyzdžiui, kaip susitinkat ir moteris su aukšta kulnis, su ten viskas, ok, viskas, vyros ten duris atidaro, čia viskas tik gėlės dovanoja. Jiegi apsimeta, dažniausiai. Ir tas apsimetimas trunka metus, du, o paskui pasirodo tikri vaidai. Vyras nusikraštas, treningų vaikšta, moteris subigudi, kaip sakant, tingi, ir jie pradeda nesuprasti, kas vyksta. Jiegi įsimylėjo, jiem taip atrodo, ne į tokį žmonės. Sako, kodėl tu pasikeitėjai, aš įsimylėjau kitą žmogų. Ne, tu ne, aš nepasikeičiau, aš tapau toks, koks buvau. Norma, aš toks, tikras. Ir jeigu vyras ir moteris sakytų, ir aš tai senai darydau, sakau, aš galiu tau durų nedaryti mašinas, nes aš niekada nedarinėjau durų mašinas. Nu, tarkim. Ne, nu, jeigu einu pro šoną, nu, tarkim, iš tos pusės mašinos, durys, tai, nu, praleidžiu. Man norma, aš nesijaučiu, nei inteligentiškas, nemandau. Man norma. Tiesiog, man įtampa. Jeigu man būtų norma, ne. Ir aišku, aš norėčiau pasikeisti, aš pasikeisiu, bet principas, matėt, dabar, va, toks esu, aš gal pasikeisiu, gal atsidarinėsiu, durys visada, suprantat, mašinos, irgi apibėgsiu mašiną, jo, visada, kiekvieną kartą, gal, bet šiuo metu aš toks nesu. Ir tas apsimetimas, apsimetimas, tai yra spinduliavimas, ir mes pastovi apgaunam visatą. O dabar, kaip jūs įsivaizduojate, ką jūs gaunat iš visatos, jeigu jūs netikri? Jūs gaunat netikrumą. Ir todėl, pavyzdžiui, jūs parašat CV. Jūs ten toks, anoks, nu tarkim, įsivaizduokite, jūs dar būtų vadybininku. Ir parašot CV savo rezumę į darbą, kad dirbu direktorium. Jūs priėmo kaip direktorium. Dabar, įdėmė klausykite, jums duodu paprastą, realų, paralelinį pavyzdį. Ir jūs nesusitvarkot, ar jūs atleidžia. Kodėl? Nes jūs spinduliavot, jūs apsimetėt, buvot netikri. Žiūrėkite dabar kitas dalykas. Jeigu jūs pasakytumėt, kad pretenduojat į direktoriaus pareigos, bet dirbot vadybininkui, kaip su jumis elgtųsi tam darbe, jie suprastų, kad jūs neturėjo tokios patirties, jūs niekada nevadovavot žmonėms ir toliau, jie kantriai žiūrėtų jūsų klaidas. Jie duotų jums galimybę pasimokinti. Sakytų, nu pažiūrėsim porą mėnesių, bandomasis laikotarpis. Nes jie matytų jūs tikrą.
Ups. Žinot, kaip tai svarbu. O aš nežinau, ar jūs persismelkite tą žinutę, tą message, kurį aš noriu jums. Aš su juo dirbu ilgai, žinokit. Labai sunku, nes norisi būti fainu. Taigi kaip, taigi aš geras. Nu, suprantat, va, tą temą. O jeigu aš dabar, vat, šiknius, pavyzdžiui, nu, šiknius ten, nusikeikiu čia. Bra. Nu, bet aš toks, suprantat, ir mano gyvenime ateina tai, kas man turi ateiti. Tikra. O tas tikra man ir skirta, kad aš išaukčiau. Jo, aš daviau pavyzdį jums su direktoriu ir vadybininku. Būtent tai. Mes, idiotai, galvojam, jeigu aš apsimesiu geresnių, tai man ateis geriau. Nepatemsit, net laikysit ir neteis. Štai kas yra, bet mes bijom. Tai kaip, aš parodysiu tikrą veidą ir taip toliau. Aš būdavau pas neįvairių seminarų, prisimenu, nu, atrodo, mergiai vedžiau. Ir sakau, aš išmokėsiu jūs matyti save tikrus. Ir viena moteris sako, aš save, ne, nenoriu, nereikia, sako. Nenoriu, ne, jau nedaug dievė, sako, taip atsisėdo. Vyrui sako, tu mokinkis. Nu, reali situacija. Suprantat, va, tikra situacija. Todėl čia labai svarbu, labai sudėtinga. Galima pasakyti, ne, aš tikras, natūralus. Ar tikrai? Nu, aš nesu matęs 100% natūralus žmogus, kuris absoliučiai visiškai yra toks, koks yra. Nu, kažkiek ten. Matęs kažkiek žmonių. Labai, bet tai čia, žinot, jeigu ten 0,01%, turbūt ant dviejų rankų galiu paskaičiuoti, tas absoliutus tikrumas toks, žinot, vat visiškai, vat jis vat čia eina. O ne, žinot, nu taip. Nu, negaliu klausyti, vat negaliu. Vat pažiūrėjau, kokius ten kur veda, seminarus paskaitas, diagramos, jis ten visi tai gestai, retarystė, su pauzėm. Nu, žiūrėk, protas klauso taip, bet, nu, bet šit, nu, negali, nu, netikra viskas, suprantat? Vat, nu, netikra. Įsiteikimas, tas tembras, mėly draugai. Nu, man. Nes aš iš visų jėgų bandau būti tikras. Bet jeigu aš būčiau apsimetėlis prieš save, čia kiti, taigi čia mane gali pamatyti kiaurai, gali nepamatyti, kiti ir mane dabar nesupranta. Jo, tai mano tikrumo, jam atrodo galbūt kažką čia pudrinis smegenis, susidėjo čia kostimą, čia kažkas rašė ten, ah, Tony Robbins atsirado, viską aš čia žinau. Jie net nemato, tiesiog, nes kodėl? Nes kaukės. Jie nedirba su savimi. Jie pripratė apsimesti, jie pripratė būti kažkokie, teisingi, faini, inteligentiški, kultūringi, taip toliau. Tai yra nenatūralus. Ir todėl sakoma visada, mokinkitės iš vaikų. Jis įtrikšta natūralumu. Jo, autotiniškumu, jo, jau natūralus, tikri. Jau, tokie, vat, tokie. Pana, tai va čia yra, aš noriu, kad šitą žinutę jūsų virškintume. Bus nelengva, užduokit klausimas man, ketvirtadienį, tai yra pas mus savijugda, asmenybės mastas, ezoterika, užduokit, ką nesupratot. Nes net nelengva. Tai kaip dabar, tai man dabar nepatinka ir pasakyti žmogui, kad žmonai neskanu, o vaikam, kad man nepatinka, kad jie tą daro, taip toliau. Ne viskas iš kart. Aš galiu pasakyti, junkit meilę sudėtingą, kaip įjungti meilę, kur jis šis guli, kur jis jungi, kur tas mygtukas, kaip patikrinti, dar veikia. Tai yra, nu, ne viskas iš kart. Bet message'as buvo toks, žinutė, be PS, va tokia. Pamastykit, draugai, iš tikrųjų, ar aš tikras? Ar aš tikrai vat, to noriu? Ar dabar aš reaguoju į tai natūraliai? Ar aš šypsausi? Ja, iš tikrųjų man linksma. Ar aš šypsausi, nes noriu nusišypsoti, ar nes taip reikėtų? Ar aš sveikinuosi dėl to, kad aš noriu pasisveikinti su kolegom, su kažko? Ar tai jiegi paskui sakys aš chamas? Ir visas tai yra plastikas. Viskas tai yra silikonas. Tai yra netikra. Suprantat, tai yra netikra. Ir yra apie ką pamastyti. Tai aš labai norėčiau, turiu labai didelį prašymą, jūs pamastykite apie tai. Pasakykite apie rezultatus, pasakykite, kaip jūs jautytis, ką atradot. Ketvirtadienį. Šiandien, nu, taip gavosi tokia laida, bet pas mus laisvas formatas, todėl kažkiek apie verslą, apie asmenybę pakalbėjau, rytoj galėsim pratesti. Taigi, ačiū, kad buvot, ačiū už jūsų aktyvumą, ačiū už klausimą. Pagalvokit apie tai, aš irgi jūsų pagalvosiu, nes tai labai svarbi tema, dar 100% matyti neužfiksavau. Taigi, paspauskit laikus, širdutės, piktukus, ką tik norit, pasidalinkit, jeigu manote, kad jūs Facebook'o draugai norėtumėte pamatyti. Skype turi draugų, paimkit nuorodą, įdėkite į Skype'ą, tegul pažiūri, pasiginčykit su jais. Bet būkit tikri.
Būkit savimi. Tai svarbiausia, ką mes turim padaryti. Ačiū visiems ir labanakt.